Ekonomika yra apie žmogaus gyvenimą, apie žmogaus, kaip jis daro pasirinkimus, kokiu paskatų vedamas jis renkasi vieną dalyką arba kitą dalyką, ar tai išsivystymas, kaip ir jo šalies, kaip jo kultūros, taip ir civilizacijos. Ir mane tas taip sužavėjo ir tas mokslas, ekonomikos, apie viską mes galim šnekėti, ir apie skurdą, ir apie vertybės, ir kultūrą, asmeninį gyvenimą. Dabar kalbėsime apie klimato kaitą ir visur ekonomikos mokslas yra, turi ką pasakyti. Tai yra didžiulė vertybė veikti kryptingai, vaisingai. Labai džiugu žinoti, kad jūs šio bei to išmokote daugiau, kuo galėsite kiekvieną savo dieną naudotis. O mums yra didžiulis džiaugsmas matyti kiekvieną asmenybę atsiskleidžiančią, patiriančią save savo tokioj viršūnėje.